Engagecraft, jisai sakė, kad jam nepatinka, kai jį vadina CEO, bet tai aš jį pavadinsiu taip, atsakingas už vadovavimą, pardavimus ir strategiją. Tai paplojam Artūrui. Viens, viens. Gerite visi. Sveiki. Taigi, kaip pasiekti didžiausius klientus jūsų rinkoje? Geras klausimas, iš tikrųjų labai geras klausimas. Bet prieš atsakant į šį klausimą yra labai svarbu suprasti, ką iš tiesų perka jūsų didžiausi klientai. Jūs? Produktą? O gal kaina žemiausia? Galbūt. Bet? Ne. Problema yra tame, kad ir kokie jūs geri ir nuostabūs pardavėjai esate, tokie kaip jūs ir jūsų produktas yra pasaulyje rinkoje šimtai. Ir patikėkit manim, daugiau negu 90% visų pasiūlymų pas didžiausius klientus atsiduria spame. Aišku, jeigu jūs esate gimę palaiminga žvaigždė, tai jūs galite papulti 9% tų, kurių pasiūlymai patenka į šiukšliadėžę arba būna pažymėti, kaip perskaityti ir visą laiką pamiršti. Bet tokiu atveju jūs bent turite antrą šansą. Esmė yra tame, kad didžiausi klientai perka du esminius aspektus. Vertę ir ramų gyvenimą. Vertė. Visiems, aišku, suprantama, visi parduoda naudą, visi parduoda vertę. Bet čia dauguma pardavėjų daro pirmą ir pačią didžiausią klaidą, suprasdami, kas iš tikrųjų yra vertė. Ko mes pardavėjai tik tais neparduodam? Jūs taupysite daug pinigų. Mūsų produktas yra pats geriausias. Gal galia, jeigu jūs įsigysite mūsų produktą, jūs uždirbsit milijoną. Bet kaip, kada, kur, koks skirtumas? Pirkite rožinį drambliuką svarbu. Ir visi parduoda kažkokią tai menamą vertę. Ir dar blogiau parduoda šabloninį ir visiems klientams kopi pastą. Bet niekas neparduoda tikrą vertę konkrečiam klientui. Taigi, prieš pradedant pardavimo procesą, jūs turite labai aiškiai identifikuoti, kokią konkrečią vertę konkrečiam klientui jūs parduosite savo siūlomų produktų ar paslaugą. Angliškai tai vadinasi value defined product. Bet jūs tą turite padaryti konkrečiam klientui. Nes supraskite vieną dalyką, kad kiekvienas didžiausias klientas sprendžia visiškai skirtingas problemas. Ir jiems yra aktualu labai skirtingos vertės su tuo pačiu produktu. Antras aspektas. Ramus gyvenimas. Turbūt daugelis jų mintys klausėt, what the fuck, kas tas ramus gyvenimas. O atsakymas iš tikrųjų yra labai paprastas. Daugelio atvejų didžiosiose kompanijose sprendimą priema vidutinio lygmens vadovai. Fair enough, bet prie ko čia yra mūsų gyvenimas. Esmė yra tame, kad vidutinio lygmens vadovo pozicija didžiausiose kompanijose yra pati nestabiliausia. Jeigu tu pasiekiai savo kipėjusius, valio, great success, tau papuos per petį. Bet jeigu tu jų nepasiekiai ir neviršiai lūkesčių, soriukas, bye bye. Nes prie tos pozicijos jau yra susireikiavę 100 kitų pretendentų, kurie visi žada kalnus nuversti. Taigi, net jeigu jūs ir pasiūlyte ir įtikinote su savo value defined produktu, vidutinio lygmens vadovai linkia likti konservatyviais ir nieko nekeis tol, kol neįsitikins, kad jūs turite visą know-how apie savo produkto rinką. Tai yra, jūs žinote visas tendencijas, jūs žinote visus konkurentus, jūs žinote visus privalumus, trūkumus, jūs žinote, kaip jiems galite padėti. Ir kas svarbiausia, kad jūsų komanda tikrai nesusimaus, degdami produktą ar paslaugą ir užtikrins vidutinio lygmens vadovui ramų gyvenimą, siekiant kaip eisius ir galų galę kažkam tai paploti per petį. Taigi, ramus gyvenimas tai yra jūsų komandos kompetencija. Ir jūs turite būti profesionalai ir savo rinkos žinių valdovai. Iš esmės, jeigu jūs jau atlikę šios namų darbus, jūs jau būsite pusiauklė sėkmingo pardavimo. Bet vien to neužtenka. Jūs turite labai aiškiai suprasti, kad reikia kruopščiai pasiruošti strategiją ir namų darbus kiekviename pardavimo procese. Ir labai svarbu yra atsakyti klausimus. Kaip iš tikrųjų surasti tinkamą kontaktą didžiausiuose klientuose? Nes patikėkit manim, tai yra labai nelengva.
Galų gale, kaip jį sudominti, pradėti su jumis bendrauti. Kaip pristatyti naudą ir sukurti pasitikėjimą. Galų gale, labai svarbu, kaip parduoti jums palankę sutartį. Nes dažniausiai klientai dažniausiai mėgsta siūsti savo sutartį ir teikti savo sąlygas. Ir paskui, kaip išlaikyti gerus santykius ir to pasikėjo parduoti daugiau. Ir dar, ir dar, ir dar. Iš esmės, reikia suprasti, kad pardavimas nieko nesiskiria nuo bet kurios sporto šakos. Jūs turite labai daug individualiai treniruotis. Ir taip pat su komanda. Jūs turite surinkti labai daug informacijos apie savo potencialų klientą. Tai yra, kokius iššūkius jie sprendžia, ko jie gyvena, kokios jų tendencijos. Gal galia, kokius konkurento produktus naudoja, ir kaip sakė Romas, sutartas būna 3 metų, ar ne? Bet kas bus, kai ateis tie 3 metai, jie rinksis galbūt kažkokį kitą tiekėją, vadinasi, jūs turite surinkti informaciją, ko jūs galėtumėt būti geresni ir kokią vertę papildomus galite pasiūlyti. Ir jūs lygiai taip pat turite surinkti informaciją apie visus galimus decision makers šito didžiojo kompanijai. Ko jie gyvena, ką jie postina socialiniuose tinkluose, gal galia, ką jie valgo ir ką jie geria. Tai yra labai svarbu. Aišku, Lietuvoje jau greit nebebus svarbu. Ir kai jūs surinksite visą informaciją, jūs turite paruošti tinkamą strategiją ir taktiką. Ir tik tada prasideda jūsų varžybos. Tai yra jūsų pardavimo procesas, ar ne? O pergalė, tai yra jūsų sutartis. Bet kaip ir sporte, taip ir pardavime. Reikia suprasti vieną dalyką. Vienos teisingos strategijos ir taktikos nėra. Apskritai nėra jokios taisyklės. Todėl jūs turite būti labai lankstus. Ir turite skirtingai taikyti strategijas prie kiekvieno didžiausio kliento. Todėl būkite agile. Ir patikėkite, jūs tikrai pasiekite tos didžiausius klientus. Vienas svarbus aspektas, ką ir Romas minėjo. Atlikę visus veiksmus, jūs dar turite suprasti, kad viskam turi ateiti tinkamas laikas. Todėl jūs turite dirbti nuosekliai, kantriai ir laukti to laiko. Ir jeigu iš mūsų patirties, aš galiu pasakyti, kad vidutinis pardavimas didžiam klientui trunka nei daug, nei mažai. Tai yra 1,5 metų. Taip kad sėkmės, kantrybės ir jūs pasieksite. Ačiū. Ačiū, Artūrai.